Trenerė, sveikinam su pergale ir, na, turbūt Kotrynos svarba komandai pasirodė tada, kai sėdo dėl keturių pražangų, ar ne? Taip, Kotryna tikrai yra svarbi mūsų žaidėja ir tą galima matyti viso sezono metu. Tikrai ne vienariose rungtynėse jį parodė charakterį ir sunkių momentų parodė tai, kad jinai gali būti tas lyderis, kuris reikiamą minutę padarys taip, kaip viską reikia. Turbūt trenerės karjeroje saldžiausia pergalė, ar ne? Tikrai taip, nes dar labai trumpa ta mano karjera, tai aš visų pirma norėčiau padėkoti Saulės akademijos visai vadovybei, kad manim pasitikėjo ir treneriai išėjus į atostogas motinystės patikėjo šį darbą man. Tai tik tai didelis ačiū ir dabar įsimintiniausia pergalė tikrai iki dabar.